Sveiki visi žiūrintis laidą Vienam gale kabliai. Šiandien mes ant Lūksto ežero. Rytas, kuris keisės saulė, bet pagal prognozę viskas versis aukštinkojam. Bet mes sugalvojom šiandien atvažiuoti pagauti vieną kitą baltą žuvį. Kodėl ne? Nu, okay, prigaudėm ten nuo šerių, patabuo šlakiai, ledas vis dėlto yra, ypatingai nuo Telšių ir tolyn į Lietuvą tikrai daug kur. Ir aš tokia turiu mintį apie bamaselinės avižėlės, apie velniukus, apie jaukinimą. Ir šiandien apie tai mūsų laidą. Pradžioje einam susirasim vietas, kur gali būti žuvis. Ir aišku, tai mums padės dypės. Nu jo, žuvies čia visą laiką, tos baltos. Nu, iš karto vat, matosi, į kokią eketį reikia eiti, į kokią nereikia eiti. Ir, o ką daryti? Mačiau įdomu bus. Bet čia vat, va, dabar vat, tas simbolis, va, geltonas, tai didelė žuvis, va, plaukia, iš karto matosi, kad didelis. Nu, kaip didelis. Čia lūkštė tokios pačios didžiausios nebūna, bet, nu, labai gražiai užpaišo. Tai iš karto matosi, bet. Žuvies yra nerealiai, bet ar inkips, einam pasižiūrėsim dar kitas eketas, kurias įsigrėžiam, pasidarysim bazės ir pažiūrėsim. Nu, kas čia nauja? O tu Lūkstas ir įdomus ežeras tom, kad visieną mes norit nenorit esam kolūkio vietoj, šiandien labai keisis oras. Saulė, paskui prasidės puga, į kai yra ar šitai tai reaguo žuvis. Bet va, dyperi, tai iš karto žinai, kur tau geriau sėsti. Nes jeigu rodo va tokį būrį žuvies, vadinasi, jinai čia malasi. Nes vis dėlto vietiniai meškeriotai tikrai čia šeria. Mes netgi žiūrim, va, jeigu jūs ateinat į nepažįstamą vietą kažkur tai žvejoti, tai žiūrėkit, va, matėsi, kad šalia jau kintos sekėtės, aišku, čia prieš kiek. Gal prieš 3-2 dienas, bet visieną žuvis pripratęs sukinėtis tose vietose, kur yra žuvų, kur yra jaukų, kur kažkas jas jaukina, o jaukai pagauti čia meistriškumo reikalas, masalo pataikymo reikalas, avižėlės pataikymo reikalas. Žodžiu, reikalų bus. Einam dar porą vietų, mes įsigrėžę, pasižiūrėsim, kaip ten atrodo vaizdas, bet vaizdas atrodo gerai. At ką žuvis galvoja apie tai, neaišku. Nu, visiškai aišku, kur nereikia gaudyti, nes pavyzdžiui, yra eketės, kur matėte žuvies, iš tikrųjų nemažai yra. O čia va tokia eketė, jau geriau apeiti šoną, net nebandyti, nes nu, matosi, kad yra kažkas smulkaus ant dugno, bet nestebuklingai. Va dėl to diperis sutaupo realiai laiko žvejybai. Tikrai daug, nes atėjai pasižiūri, ten juda, tada jau tu turėtum palinkti masalą, o jeigu atinėkia tėtų šia, dar ten kažką bandyti iš jos išlupti irgi sudėtinga. Gal ir net nereikia. Palikti ją ramybę reikia. Vizualiai matosi, kad žuvies yra vėl. Bet viena kitė tuščia, kitoje tikrai pakankamai daug va, tų brūkšnių. Va šitie va, visi brūkšniai rodo, kad yra žuvis. Ir kuo storesnis brūkšnys, to didesnė gali būti žuvis. Aišku, viskas priklauso nuo suaktyvumo, giliai čia nuo 6 iki 5-7. Panašu viskas. Bet va logikos yra. Tokiuose kietiese. Tai pradžioje mes praeisim, pagaudysim per jas. Jeigu nieko nebus, tada bandysim jaukinti, kad žuvis suaktyvėtų. Ir galbūt pradėtų kipti. Bet vaizdas labai gražus. Paišo, vat būtent žeminis režimas. Ką rekomenduoju visą laik dyperį naudoti. Jeigu žvejojat, žvejokit žiemos režimu, kad viską matytumėt aiškiai. Siauras geras spindulys.
Nu, va, kaip ilgai aš jį ten baladojau, kol išbaladojau šitą va, bachūrą. Aš kokią penktą kartą paėmė. Nu va, jau velniukas, jokių masalų. Pam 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 pam, faniera. Neaktyvus, aišku, šala, ne pliusas. Taigi visą gyvenimą reikia laukti, kad būtų pliusiukas. Tada karšiukas kimba. O, kokia mūsų amplitudė darbo didelė. Labai anilgo darbo paėmė aukštai. Dar netobulas argelis. Opa, matei? Ant kokias pauzės aukštai, aukštai iškėlus ima. Mažesnis šiomas. O taip va. Ilga ir nuobodi pauzė velnio. Bet ilga kokia. Jis jo yra čianai, seka jisai. Ima iš paskos, tik kad nedidelis. Čia tas lūkštinis karšiukas, bet nu, idėja kokia parodyt, kad jie kimba. Ir va su masalais matau žmonės laksto, nieko nepadaro. Labai įdomu. Taip aukštai ir taip su pauzė, kad imtų juokingai. Bet ant tokio lieto. Aš jau pats toj čia nugriūsiu besviruodam. Matei? Bet jūs nebeima, suprantys, jie kažkaip tik tai pučia į avižą. Aukštai. Bet aukštai. Nu, pabandamas jį. Šiek tiek panervuoti pravedimui, ant šito tai neturėtų kipti tokio, bet turėtų atkreipdėmėsi, kad čia per masalas. Ne, tai... O, yra! Matai, kokią ilgą pauzę reikėjo išlaikyti, kad paimtų. Vapa. Nu va, švyba velniuku. Žvejyba viena iš paprastesnių. A taip atrodo iš tikrųjų. Bet kaip paruošti reiks argelį, kaip atrinkti svorius. Čia žinokit visą matematiką, apie kurią aš būtinai papasakosiu patronam. Kaip atkreipdėmės karšiuko? Pavyzdžiui, jis gali ten pasitraukę, ne kažkur tai. Tai mes žinokit, va, padarom keletą tokių vajudesių. Čia daugiau tam, kad svat vibraciją prikviesti žuvį iš toliau. Nes jūs įsivaizduokite, trys kabliukai velnių, tai automatiškai vibruoja, žinot, ir labai smarkiai vibruoja, kai mes jį papurtom. Ir vat netgi toks čia jau nenormalus, toksai šerinis, netgi per piktas, bet vat toks vakelimas atkreipia žuvies dėmesį iš toliau, atsiranda vibracija, tas vabalas šokinėja ir dabar vėl grįžtam į tą ramų ir lietą pravedimą. Tokį, kokį jis nori šiandien, kaip aš supratau. Pagrindinis karšiuko toks ir yra pravedimai lietė. Trūksta ilgio sargelio, aš pasikeisiu dar turbūt. Tai va, toks jausmas, kad žuvytė apsibaidė, buvo dar pora neaiškių prisilietimų, bet nebe. Mes paliekame eketę. Tai va, čia buvo nejaukinta visai eketė. Čia tiesiog, kur va, atradau su diperiu, seną eketę, šalia jos įsigrėžiau, nes va, matau, seną pajaukinta. Žuvis trinasi. Nusigaudim, einu pažiešim šertą, bet jeigu šertuose nieko nebūt, gali tai būt. Eisim pagrėžiuoti vėl senuoju kečiu ir pažiūrėti dyperį. Dėl to
kartais netgi būna protingiau gaudyti ten, kur tu pats nejaukinai ir neprikvietei mažos žuvies, o nu, jis gali būti labai mažos daug prie, kas yra ant šito ežero. Tiesiog eiti per senas eketės, kurios yra kažkada jaukintos vakar, gal už vakar ir tada gaudyti. Yra. Vėl ilgai, aukštai, ant pauzės. Nu, tuo ir pašertuoja kitėlį išlindu. Jėzus, kokia. Ko čia per dydžiai tokie? Na, kur pašerta, manai kokia dydžiai? Na, žaliukai. Bet kaip jie stveria, va, tokia užšaro, ta velnė didelė. Čia jis įsveria, juk. Tas velnės 1,5 gramo, tai didžiulis daiktas. Tau ne mikro vežėlė. Rimo irgi aukštai. Nuobodžiai aukštai. Dabar vėl mažiukas kažkas buvo kabino. Vėl mažas. Vat kur šerta, kas nėra gerai, kad ateina šitie ir aš nesuprantu, kaip jie sugeba valgyti va tą didelį velnį. Nedaina, nu jau didesnio aš jau nedėsiu šio. Ir taip jau čia didelis. O, kas darosi širtose eketiesi. Įdomus variantas. Vėl kabino mažiukas. O, vėl mažas. Nu va, šertuose kitiesi ir neįdomu gaudyti. Tai ką mes kokią taktiką dabar užsiimsim, eisim ieškoti senų ekečių, prie kurių yra daug jauko. Pribarstytą, kaip va tą pirmą eketę radau. Tada mes bandysime kišti diperį. Jeigu yra žuvies, tada gaudim. Jeigu nėra žuvies, einam ieškoti. Gerai, nes čia kol kas nematau tikslo. Nu gerai, dar kartą leisiu, bet jeigu paėmė 3 mažiukai, nu ir porą kibimukų, tai vadinas didelių. Nes ten pradžioje jėmė didelį pas to mažiukai. Nu kaip didelį? Jokas tas dydis, nu bet visieną. Tai tokia pirmoji mūsų dalis apie karšiukų nedidelių gaudimą be maselinę avižą. Šiandien dar aiškinsimės apie velniukų dydžius, jų papuošimus, apie sargelius, apie pravedimo būdus dar šiek tiek giliau. Ir jeigu norite visada būti kurse, kas vyksta poledinės žuklės pasaulyje be maselinėje, visada kviečiame jungtis į Žvėjo TV Patreon platformą. Ten ilgi gražūs filmai su nuosekliais paaiškinimais apie vietas, apie masalus, apie tai, kaip sugauti savo svajonių žuvis.